wollen jetzt hier ziehen. Abu jų poras pilotuoja bičiuliai šilutiškiai Ramūnas Jurkštas ir Algirdas Telšinskas. Ramūnas 17 pradėjo skraidytis nuo metų. Pais Klaipėdos klube, vėliau Rusijoje pilotavo reaktyvinius naikintuvus L-29, MiG-15, MiG-17, paskui dirbo. Regis 2005-aisiais, ėmėsi Newport 24. Mūsų medienos lėmenį sudaro vidinės konstrukcijos aptrauktos audiniu. Suprantama, viskas padaryta savomis rankomis, išskyrus kai kurios metalinius sparnų mazgus, variklio reduktorių ir keletą važiuoklės detalių. Dirbame ir gal prieš 15 metų jis iš Olandijos prasigabeno ultralengvai lėktuvą Kolibrį. Vėliau įsigijo tobulėsnį itališką Storm. Dar vėliau lėktuvų parką, jo lėktuvų yra apibūtinė šitai. Tai didesnė priklausomybė nei nuo alkoholio. Alkoholiką dar įmanoma išgydyti.
O aviatoriaus niekaip. Beje, Ramonas... Stanislovas čia... Čekų gamybos lėktuvas, dvimotoris orlaivis, pirmą kartą į orą pakilęs anuo šimtmečio 69-ųjų balandžio 16 dieną. Šių lėktuvų pastatyta per tūkstantis ir didžiausias jų užsakovas buvo, aišku, Sovietų sąjunga. L-410 eksploatuoja daugelio buvusio vadinamo rytų bloko šalių. Tai Lietuva, Bulgarija, Čekija, Estija, Latvija, Rusija, Vengrija, Slovakija, Slovenija. O taip pat šiek tiek patobulinti, modernizuoti, bet puikiai skraido. Ir ta lėktuva. O jis kažkiek ginklų. Operatorius Darius Bartkus. Povilas yra baigęs karo akademiją. Ir antrasis pilotas Evaldas Baltiniškis. Tai yra sudėtinga, nesudėtinga, na, aš įsivaizduoju, automobilio teisės, tai ką, baigėjai visą labo tą mėnesio kursą, pavažinėjai savo instruktorium ir išlaikėjai teisės, ir tu galėjau vairuoti automobilį. Aš rinomu poros švalės, o kaip reikia, jis stumė aukštą jėgumą, kaip reikia, jis stumė šalikliuką. Jūs pilotuoja visą įvesnį, kad matomas Liudikas Pūzius. Pažengėlė savo skrydžio liniją. Pilotai turi pasakėti į žemtinę teritoriją? Mes jau nepamatojau. Baigė sėkmingai, bet galėjo paikti labai nesėkmingai, nes vienas lėktuvas užkabino ratais. Karo buvo atgaivinta lėktuvų gamybą ir čia... Lenkija yra nuo noro tą šalį aplenkti. Ir tais aplenkti įvairiausiamis prasmėmis. Ypatingai, kada keliai buvo pakankamai klaikus Lenkijoje, tai norėdami nuvažiuoti į vakarus, mes tikrai norėdami tą šalį lenkti į šalį. Bet dabar tikrai kaimynai pasistengė ir mums reikėtų pasistengti patiems pasivyti. Išvečiantis daigus matys ir tai žinys tikrai pakitę. O dabar jau nežiūrus matysime ir... Tokia antraikino, bet čia buvo antraikino. Dabar dar antraikino pasakymą.
Vienas mažas toks vienas gerai. Ačiū tas, kuris ištempė.
Lietuva, mašina tokia. Davai į Lietuvų taką. Davai į Lietuvų taką. Davai važiuoti Lietuvų. Leisti pliurkti, kas mums ant seilės tiesiog užėjo. Bet jau matėme, kad tolumoje lėkė jau uždėstais varikliais. Ir manau, kad jie stovė dabar prieš kelimą tokimo tako. Ir grupė ando pasirausiusi lygiui. Leidžiasi lėktuvas, kuris numes virvės, su kairė buvo pakeltas lėktuvas. Jis sugrįžta, arba kaip Edmundas teisė mane tupę. Iš Kauno yra valdoma beveik visa Lietuvos karo aviacija. Mes galime žiūrėti nosį, eiti Gedimino gatve ir pasižiūrėti į nuostabius gražius baltus. Ištintas į orą Lietuvą. Thank you.
Aviacijos, arba ne, tiesiog lietuviškas aviacijos. Šimtmetį mes to labai labai džiaugiamės, didžiuojamės. Didžiuojamės, kad turime patį seniausią veikiantį oro uostą, aerodromą Lietuvoje. Man pasisekė, aš dar esu Lemon Joy. Taip, artėkit. Šiuo metu mūsų orlaiviai daro pauzę savo pasirodymams ir scenoje pradėjome. Tam garsistai jūs matot, kad negrojo. Thank you.
Thank you.